Vadovų imposterio sindromas su Karoliu Stasiūnu ir Leonardu Gėgžna, vadovų sprintas. Labas, Leonardai. Labas, Karoli. Tai ką tik paminėjai prieš pradedant įrašinėti vadovų sprintą, kad seniai darėjai būtent apie vadovų imposterio sindromą. Ir galbūt galėtum įvesti auditoriją į kaip tai atrodo vadovo gyvenime. Tai vadovo gyvenime tai atrodo tai, kai judu į priekį, siekiu karjeros, užimu tam tikras pareigas, vadovaujamas pareigas ir vis galvoju, kad aš dar nepakankamai geras. Ir, šitos pareigose, aš čia per klaidą, aš nesu tiek geras. O jeigu dar kažkas tai pradeda kalbėti, kad apie aukštesnę poziciją, man dar reikia tada pabaigti dar vienus mokymus, dar vienus kursus, dar išklausyti vieną seminarą, dar kokią vieną knygą perskaityti protingą ir kad aš būčiau dar geresnis. Bet tai padarius, įgaunam dar daugiau tos išminties ir žinių ir tada, reikia dar kažko. Ir to nėra galutinio taško, kada yra enough. Nes tai yra vis dar ir dar. Ir tas imposterio sindromas yra tai, kad jisai pasireiškia daugiau pas sąmoningus ir daugiau pasiekusius žmonės, kurie kuo daugiau įgyja žinių, tuo pradeda galvoti, kad yra vis mažiau pakankami. Kaip šiandien po mano reelsų socialinė erdvė dalinosi vienas žmogus, dabar nepamenu, kokį ten įvardino, galiu pažiūrėti, kokį įvardino kitą sindromą, net iš tikrųjų labai tas įdomus komentaras buvo, tai norėčiau ir pasidalinti. Minutėlę. Taip. Sako, kad imposteris kankina tik aukštesnio intelekto žmonės. Kvailiai su Daningo-Krugerio efektu kankinasi. Juokas. Ir paaiškino, kas yra Daningo-Krugerio efektas. Tai yra kognityvinis šališkumas, kai mažai kompetencijos turintys asmenys pervertina savo gebėjimus, nes nesugeba objektyviai vertinti savo žinių trūkumo. Tai yra kaip ir imposterio sindromo priešingybė. Tik irgi buvo tokia diskusija, kad tie žemesnio intelekto žmonės, kurie pervertina savo galimybės, jie, mano nuomonė, greičiausiai nesiparina dėl to, kad jie pervertina, nes jie jaučiasi aфиgenį ir aфиgenai gerai. O kuo žmogus, ta prasme, išmintingesnis, sąmoningesnis, jis dažnai ir nuvertina save. Tai ko pasekoja nuo visko daug siekimo, mokymosi darimo, ir žmonės, ypač vadovai, artėja link to paties perdegimo, kaip aš vadinu, išsitaškymo, nes visko daug. Ir aš, kaip pasakau, asmeniškai, aš pats tai įvardinu, kad pas mane tas pats irgi buvo anksčiau labai ryškiai pasireiškia. Ir dar dabar to vis pagaunu save, kad dar yra, nes dar reikia kažko. Tai, ir žinai, šiandien net kažkaip ir svaršiau savo, kad temos, apie kurias dalinuosi savo reelsuose, labai jautriai ir pats, žinai, perėjęs esu ir išjaučiu net dalindamasis. Ir pats persižiūriu savo ten postą ar reelsą ir pajaučiu net kūnų, kaip aš buvau. Tai geriausios temos. Tai taip, net, bet kartais šiandien yra toks šiurpas perėjo, ta prasme, kaip. Atrodo, dažnai norėtųsi tokio, vėlgi čia, pavyzdžiui, mano vidinis perfekcionistas reiškiasi, norėtųsi, kad aš jau praėjau, tą išgyvenau ir viskas, braukiau brūkšnį ir pamiršau, galiu laisvai dalintis, bet dalindamasis dar jaučiu kūnų tos prisiminimus, žinai. Tai čia gal paimsiu papildyti, kaip sakyti, tokį iš savo pusės pirmas mini punktą šitai temai pasidalinsiu. Yra labai gerai tas, kaip Duningo, kaip jis vadinasi tas efektas? Duningo efektas, jo. Tai esminis čia šitoj pusėje skirtumas, ką aš matau, kaip tu ir įvardinai, žmogus, kuris labai daug apgalvoja viską, kuris pergalvoja, kuris pastoviai tą perfekcionizmą, kaip sakyti, šlifuoja savyje.
jisai galimai nepadaro tiek daug veiksmo, kiek padaro tas, kaip tavo komentatorius įvardino, kažkoks kvailelis, kuris ten daug negalvoja. Tai aš šitoj vietoj gal net išimčiau tą žodį kvailelis ir žmogus, kuris neapsikrauna. Ir tai nėra nei gerai, nei blogai. Aš norėčiau tai pasižiūrėti iš veiksmo ir kokybės koncepto. Dabar, tasme, mes su kolega Roku kalbėjome apie tokį svarbų niuansą, kad įkūrėjų kelionėje, nes įkūrėjas pats iš savęs tampa vadovas. Jisai turi vadovauti kiekvienam departamentui, ypatingai pačioj pradžiai, o svarbiausia pats savo. Ir tai va tas momentas, kur, ta prasme, atskirti veiksmo ir kokybės segmentus ir suprasti, kur jie susijungia, yra labai kritiškai svarbu. Nes jeigu mes nepradėję jokio veiksmo, mes pradėsime visą dėmesį sutelksime į kokybę, iš kur mes žinome, kad būtent tos ir tokios kokybės reikia. Ir tas įsiviniojimas būtent į tą perfekcionizmą, jisai kyla iš tam tikrų, prieš tai įvykusių įvykių, kur, sakykime, mes buvome nepakankamai geri kažkam, ar ten nepakankamai pastoviai mūsų būsenos ten pritapo. Ir gaunasi tokie, mes adaptuojamės prie aplinkos, žiūrime, kaip kas vyksta, vietoje to, kad realiai išjaustume tą, ką galime. Ir tai va šitoj vietoj tas imposterio sindromas mano gyvenime buvo labai labai stiprus ir mane tai labai ribojo, išstumdavo mane iš mano galios pozicijos. Aš pastoviai apsiribodavau kažkokiu tais sertifikatų, kažkokiu tais dar mentorių, kažkokia tai sesija, kažkuo tais, ką aš turiu padaryti, ekonominėmis kažkokiamis gairiomis, kurios man ten jau atrodo, jau čia, žinai, uždirbai tiek per metus, jau čia, žinai, jau geriau yra. Visa tai yra rodikliai, tačiau tai nėra rodikliai to, ką mes galime padaryti. Ir berods Jeffas Bezo pasakė, ar kas toksai pasakė, kad, vienu žodžiu, mes dažnai pervertiname savo galimybės, ką galime padaryti per metus ir nuvertiname, ką galime padaryti per 10 metų. Tai va tas imposterio sindromas yra tokia kaip priklausomybė nuo žinių. Tai reiškia, jeigu žmogus yra imposterio būsenoje, vadinasi, jisai labai dažnai patiria vidinį stresą. Ir kažkokiu tais būdu tą stresą reikia sureguliuoti, nes jeigu tu pastoviai būsi pripildytas kortizolio, tai ne kažką bus, tavo organizmas siekia kompensuoti. Tada gaunasi toksai kaip fetišas žinioms. Ir va čia tu panaudojai pirmoji daly panaudojai 2 esminius žodžius - žinios ir išmintis. Ir manau, kad čia yra labai svarbu padėti tokį kaip sakykime, savotišką brūkšnį, nes žinių gali būti daug. Išmintis yra ta, kuri yra įkūnyta ir pritaikoma. Ir dažniausiai žmonės, tie, kurie turi tą imposterį, jie nepereina į išminties būseną, nes netgi tai, kas jau atrodo išmintis, jiems palieka vis tiek žinių formate. Ir tos žinios vis nepakanka, vis mažai, vis daugiau. Tai yra labai, labai svarbu kartais užtildyti tą Bruno, kaip vienam filmuke, Silencio Bruno, užtildyti tą Bruno mūsų galvoje ir leisti savo veikti, nes veiksmas iš savęs parodo, kur labiausiai reikia kokybės. Tai aš atliepiant į tavo pasidalinimą net ir sakyčiau, tai tas išmintis, mano suvokimu, yra įgytų žinių pritaikymas praktikoje ir pasižiūrėjimas, kas man veikia. Nes kas veikia tau, ar kas veikia tenais Antanui, Petrui ar dar kažkam, nereiškia, kad veiks ir man. Ir manau, yra labai klaidinga, kai būna paimama viena klišė ir visi pagal tą pačią klišę nori, kad būtų toks pats rezultatas visiems. Taip, ta klišė gali būti kaip gairės, visiems pradžia ar ten kažkuriam etape vienoda, bet rezultatai niekada nebus visiems vienodi pagal tą pačią klišę. Nes mes esam individualios asmenybės. Ir kaip paminėjai irgi pradžioje pasidalinimo, kiekvienas turim savo patirčių. Turim savo patirčių, savo kažkokių tai traumų, savo kažkokių tai išgyvenimų, kažkokių tai galbūt klaidų, sėkmių, nesėkmių. Ir kas suformavo mūsų pasąmonę. Tai nereikia, manau, lygiuotis, kaip aš sakau, vėlgi yra, pavyzdžiui, pas mane, turiu aš tokį irgi, kaip sakyt, tai mano, vadinkim, stiprybė pagal Cliftonos testą, tokį, konkurencija, kuri anksčiau mane daužydavo.
nes aš lygindavausi su kitu žmogum, kuris panašiai dirba, bet aš nežinau, neįsivertindavau jo galimybių, jo resursų panašiai. Tai aš dabar tiesiog nusprendžiau lyginti su savimi vakar, kad aš būčiau geresnis nei vakar. Ir jo, visai kitaip yra. Ta prasme, žinai, mano tas perfekcionistas dar nedaužo manęs iš vidaus, kad čia nepakankamas ar dar kažkas. Ir ką noriu pasakyti, kad tarp tų žinių ir išminties, kaip sakai, brūkšnį, aš sakyčiau, gal net ne brūkšnį, o braukčiau rodiklę iš žinių link išminties, kad gavęs žinių aš jas pritaikyčiau čia ir dabar ir taip įgyčiau išminties. Ir norint įgytos išminties, reikia gilintis ne tik į žinias, bet ir suprasti ir priimti save. tą vadinkim savo vidinį aš ir prasidirbti su savim, ką mes kalbėjome ir pirmam mūsų susitikime, kad pirmiausiai pradėkime nuo savęs tuos pačius pokyčius. Tai, ja, sakyčiau, balansas turi būti visame kame. Ir vat labai man patiko, ką tu čia dabar pridėjai dėl tų gairių, žinai, kai sako tas metodas, tas formatas ir bus toks pats rezultatas. Bet iš tikrųjų net, sakykime, paimant paprastą Maslovo hierarchijos skalę, tasme priklausomai nuo to, iš ko sudaryta komanda, kiekvienas žmogus toje Maslovo hierarchijoje yra skirtingame etape. Ir, žinai, jeigu mes kalbėsime žmogui, kuris kovoja dėl emocinio išlikimo savo aplinkoje, apie prasme karjeroje, apie prasme gyvenime ir taip toliau, tasme, jam tai gali atrodyti taip tolima ir taip nerealu, kad, tasme, jis išgirs potencialą, jis išgirs žinutę, jis išgirs, koks jis gali būti geras įkūrėjas, vadovas, tačiau jo vidinis kompasas išderės visus įmanomus variantus. Ir vat, dėl balanso, kai paminėjai, aš iš tikrųjų supratau, ką aš sekantį žingsnį norėčiau pasakyti. Tai, kai mes susidurėme su imposteriu, yra labai svarbu kažką daryti praktikoje, nes jeigu mes tiesiog paliksime imposterį plaukioti ir mes ten viduje pasiderėsime su to imposteriu, jisai realiai neišnyksta. Dažniausiai mums reikia padaryti veiksmą. Čia toks, sakykime, drąsos elementas, nes kas slypi giliau už baimės? Kaip praeiti baimę? Ne? Tai reikalingas drąsos elementas. Ir dabar tas drąsos elementas imposterio atveju reiškiasi, eiti padaryti. Tačiau ką daryti, jeigu žmogui neišeina atrasti to balanso tarp drąsos ir baimės? Ir tai va šitoje vietoje aš labai mėgstu tokį paprastą klausimą. O kas nutiks blogiausio, jeigu tu paimsi ir padarysi? Ir kas nutiks geriausio, jeigu tu tai paimsi ir padarysi? Ir tada ateinam ten, kur esame, vat į tą balansą, tarp to ir tarp to, ir mes suprantame, kad, ta prasme, kokią aš galėčiau patirti žalą ten, priimdamas tam tikrus, sakykime, priimdamas tam tikrą galimybę. Ar aš esu pajėgus išmokti ir tu reflektuoji, vat kaip siena už manęs, tai lygiai taip pat tu reflektuoji tą savo gyvenimą. O čia yra tvirtovė, kurią aš jau pastačiau. Čia yra kelias, kurį aš jau praėjau. Aš atgal eiti aš nebegaliu, aš galiu eiti tik į priekį. Tai ar šitas sprendimas mane veda į priekį, ar šitas sprendimo nepriėmimas mane palieka ten? Ir kai suformuojame tą poliariškumą, kas gali nutikti blogiausio, kas gali nutikti geriausio, ta visa žinių trajektorija, kur tu sakai rodiklė, jinai gaunasi per drąsos prizmę, yra įdarbinama ir įgalinama veikti, įkūnyti į tas žinias, į išmintį. Tai tas, kaip sakyti, ar yra universalus būdas būti gerų vadovų? Aš manau, vienas universalus būdas, kuris neturi iš tikrųjų idealių gairių, kurios yra, atrandamos per bandymus, per praktikas, per tą savityrą, tai yra būtent sąmoningumas. Sąmoningumas savo.
suprasti save, analizuoti savo polariškumus, tiek šešėlinę pusę, tiek šviesėje pusę, kur mes grandioziški, ambicingi, mylintis, ir tiek tą pusę, kur mes jaučiamės pasimetę, nesaugus, kur jaučiamės išsigandę kažkokie, kur jaučiamės pikti. Visa tai yra dalis mūsų, tai nereiškia, kad tai esame mes, tai yra dalis mūsų. Ir va čia, užbaigiant savo šitą antrą punktą, pasakysiu, labai dažnai žmonės, kurie eina į kūrėjo, vadovo, lyderio keliu, jie daro esminę klaidą. Jie klijuoja savo etiketės. Ir kai prasideda etikečių klijavimas, aš esu toks, aš esu anoks, aš tą, aš aną, tada gaunasi, o kiek tu potencialiai savo galimybių ir kiek tų savo įgalinimo momentų pramiegi vien tik dėl to, nes laikais įsikabinės etiketės, kad tu nedrąsus, ar nekūrybiškas, ar nesmalsus, ar dar kažkoks. Tai va čia ir padedu, kaip sakyti, savo tašką, būkite drąsus, smalsus ir kūrybingi ir veikite, chebra. Ja, tai dabar iš tavo pasidalinimo labai daug man temų, čia atrodo išsiplėst, kiek dar čia galima, bet labai atliepiant apie tos klausimus, kas nutiktų blogiausio ar kas nutiktų geriausio, tai labai dažnai aš ir su savo klientais, o kai dirbu su vadovais, kai sako, negaliu, užduodu šitus klausimus, tai net nusišypsau, kai tu įvardinai juos, nes tikrai labai geri klausimai. Ir apie tą drąsą, aš tokį mažą tipsą noriu duoti, ką ir turiu mokymų programai, kur 12 savaičių vedu irgi vadovams ir turėjom praeitą savaitę berods, irgi apie drąsą. Ir yra toks pratimas. Atėjo mintis, kad kažką noriu padaryti, bet aš negaliu. Ir dar skaičiuot. 5, 4, 3, 2, 1. Einu ir darau. Ir tuo metu, ką tas pratimas duoda, mūsų protas, smegenis būna užsiėmę skaičiavimo sekos išlaikymu. O aš žengiu žingsnį daryti kažką, protas nebesugeba tuo momentu įjungti tos baimės. Ir kai aš jau pradėjau veiksmą, kaip ir sakai, nėra kelio atgal, jau atsiranda siena, aš jau nebegrįšiu ir dainu ir padarau. Ir dažnu atveju tai yra, ta prasme, tuo metu geriausias sprendimas, kad būna padarytas. O neįimas, nestovėjimas. Ir vėlgi, manau, tas, kad žinojimas, kur aš noriu nueiti, tai kaip praeitą kartą kalbėjom apie pačią viziją, kad dėl ko ir būtina turėti viziją, kad aš žinau, kur aš noriu nueiti. Ir aš tada galiu susilaininti, ar man šitie kursai, ar mokymai reikalingi, ir jie padės man, duos žinių, ką aš galėčiau pritaikyti čia ir dabar, savo pati darbe, kuriant įmonę ar verslą, vadovaujant komandai ir judėti mano tikslo link. Ar jie tai skamba gražiai ir jo, fainai, bet tas neduos man vertės, kuri man sukurtų pridėtinę vertę. Čia Leonardai, kaip manau esi girdėjęs ir tu šitą dalyką, kad kai antrą kartą skaitai gerą knygą, tai skaitai kitą knygą. Ir čia tokį, kaip sakyti, pabaigai noriu priminti visiems žiūrintiems, kurie žiūrės šitą įrašą YouTube'e ar įkūrėjų klubo grupėje, ar Leonardo aplinkoje, ar mano aplinkoje. Esmė yra ta, kad tai, ką jūs jau tiek metų mokėtės, praktikavote, skaitėte, analizavote, tai turi įgyti veiksmo formą. Jeigu jūs perskaitėte knygą ir jūs nieko iš tos knygos nepritaikėte, tai kam tada imti antrą knygą, ją skaityti ir vėl nieko nepritaikyti? Tai yra įpročio formavimas. Jūsų savivertė, jūsų valia yra kaip raumuo. Lygiai tokių pačių principų treniruojama. Ir jeigu jūs kiekvieną kartą paimdami kažką mokytis, jūs einate ir vėl nepritaikote, kas nukenčia? Jūsų savivertė, kaip lyderio, kaip vadovo. Ir ypatingai kuriant kažką savo, kur yra nereali rizika.
tai yra didžiulė rizika, kad tau gali nepasisekti, kad tau gali tai kainuoti, kad tu gali, sakykime, kažkokių tais iššūkių patirti didelių, kurie, sakykime, turės kažkokią psichologinę, emocinę ar reputacinę įtaką tavo gyvenimui. Tai yra rizikos. Ir jeigu tu jau dar net nepradėjęs kurti savo projekto, vadovauti savo komandai, tu kiekvieną dieną išvengi atsakomybės pritaikyti tai, ką tu mokaisi, na, tasme, kokio rezultato galime tikėtis. Ir tada atsiranda toksai, sakykime, nužemintas standartas. Tai reiškia, tu pripranti nedaryti to, ką žinai. Ir pripratus nedaryti to, ką tu žinai, tampa lengviau tai praignoruoti. Tampa lengviau suformuoti blogus įpročius, tampa lengviau priminti savo vertybės, tampa lengviau kalbėti apie vertybės, negu jas įgyvendinti. Tai vat, kaip Leonardas paminėjo, jisai turi 12 savaičių lyderių mokymus. Ir tie, kas eisite pas Leonardą mokytis, darykite, praktikuokite ir įkūnykite tą informaciją. Ir galbūt kažkas jums neprilips taip, kaip gali atrodyti aukščiausiam plane, aukščiausios tiesos link, tačiau rasite savo versiją, rasite savo formatą ir išsibandę daugiau save pažinsite. Tad mano kvietimas yra veikti ir eigoje rasti kokybę. Tikrai taip, pritariu tau, Karoli, ir labai trumpai atliepiant, kaip skaitom knygas. Tai ir kviečiu kiekvieną bežiūrintį pagalvoti, kaip aš skaitau knygą. Ar aš tiesiog perskaitau kaip romaną, ar aš skaitydamas pareflektuoju, pasižymiu man tinkančias mintis ir jas pritaikau praktiškai. Tai yra 2 skirtingi knygos skaitimo būdai. Tai kaip ir Karolis sako, jeigu jaučiu, kad mano noriu, tai tik pirmin. Ačiū Leonardai, puikus pokalbis ir vėl. Ačiū tau, Karoli, ir ačiū visiems žiūrintiems. Ačiū visiems. Iki sekančio. Iki.